Vidurio polėjas Vaidas Čepukaitis po sezono pertraukos vėl apsivilko raudonai baltus marškinėlius ir prisijungė prie Utenos Juventus ekipos. Alytiškis sezoną praleidęs Prienų Birštono Vytauto komandoje grįžo ten, kur sužaidė vieną įsimintiniausių sezonų. Ir nors komanda radikaliai pasikeitusi, Čepukaičių prisiminimai apie žaidimą Utenoje išliko tik patys geriausi. Būtent čia aukštaūgis 2014-2015 metų sezone pasipuošė LKL bronzos medaliu. Pasikeitusi komanda, sakyčiau, gan stipriai, naujas treneris, visi nauji žaidėjai, likęs tik tai vienas pagrindinis žaidėjas iš praeitų metų, tuo ir skiriasi. Utenoje tai geriausi prisiminimai, kai žaidžiau, tai laimėjau medalį, ten vis buvo sezonas, prabėgo akimirksniu, nes visos dienos buvo labai tokios įtemptos, jaudinančios, smagios, labai greitai prabėgo laikas. Juventus klube Čepukaitis prisijungė prie Antano Sireikos komandos ir kaip pats teigia, džiaugiasi turėdamas galimybę dirbti su Europos čempionu. Tikrai geras treneris, vis tiek ne visi treneriai laimi Europos čempionatus. Filosofija įdomi, tikrai skiriasi nuo kitų trenerių, bet mes stengiamės ją įgyvendinti, jeigu mes ją įgyvendinsim, žaisim labai gerai. Vidurio polėjas iki šiol yra rungtynėvęs tik Lietuvoje ir neišbandęs savęs svetur. Pats Čepukaitis tikina pasvarstantis apie galimybę rungtyniauti užsienyje, bet šį sezoną geriausio pasiūlymo sulaukė iš Utenos. Įdomu tai, kad krepšininkas kiekvieną sezoną keliasi į vis kitą komandą. Čia yra Lietuva, čia realiai visi vos nemigruoja vieną sezoną iš dvynoj komandą, kitą kitoj. Tai nežinau kodėl, bet komandos nesirašo ilgalaikių sutarčių ir tik migruoja žaidėjai iš vienos komandos į kitą. 27 metų Čepukaitis savęs jaunų žaidėjų jau nebelaiko, tačiau veteranų kategorijai dar irgi nepriskiria. Jau tikrai nebejaunas. Patyrimo gal šiek tiek trūksta, bet tikrai nebejaunas. Bet ir ne veteranas dar. Alytiškė šį sezoną ne vieną kartą tapo naudingiausio LKL savaitės krepšininku, tačiau mano, kad savo žaidime dar turi ką tobulinti. Reikia viską tobulinti. Geriau dabar reikia šlifuoti, ką mokyt. Tą daryti geriau viskas. Nors Čepukaitis yra Kauno Žalgirio sistemos auklėtinis bei rungtyniavo jaunimo komandoje, tačiau pagrindinėje sudėtyje jam įsitvirtinti taip ir nepavyko. Krepšininkas mano, kad tuo metu kauniečių gretose jaunimui įsitvirtinti buvo sunkiau. Net nežinau, gal tuo metu buvo tiesiog labai stiprus Žalgiris, kaip aš buvau. Jie tikrai dar Eurolygoje labai gerai žaisdavo ir tokių jaunų žaidėjų nelabai ėmė į komandą, kaip dabar. Tiesiog gal nesukrito kortos, galima taip įsireikšti. Būtent žinomiausias visų laikų žalgirietis Čepukaičiui buvo ir išliko didžiausių krepšininko idealu. Manau, nuo vaikystės buvo Sabonis, tai tiesiog jis ir gal ir yra idealas. Nuo vaikystės lygiai. Aš tiesiog viską aikštelį darydavo gerai ir pasuodavo, ar mesdavo. Nu, tiesiog kaip krepšininko aikų buvo labai didelis žmogus. Nu, aš tiesiog žiūrėdavau vaikystėje ten savo varžybas ir taip toliau. Tai tikrai. Nors sezono metu krepšininkai laisvalaikio turi mažai, tačiau turėdamas laisvą dieną Juventus centras stengiasi praleisti žvejodamas bei stebėdamas užsienio komandų rungtynes, kuriuose palaiko žaidžiančius lietuvius. Dažniausiai sezono metu laisvalaikis tai yra poilsis, nes nedaug laiko treniruotis, dvi dieną, ten laisvų dienų mažai. Kai būna šiltinis oras, laikas stengiasi, mano hobis yra žvejyba, stengiasi pažvejoti. Didžiausias mano laimikis yra lydeka, netoli 6 kg. Nesu ten labai profesionalus žvejys, bet normal. Eurolyga tikrai domimės, o NBA tai taip, kaip jau ateina ten tie finalai, net nesu tas NBA fanas. Šiaip palaikau, kur žaidžia lietuviai, dabar pavyzdžiui, Realą palaikau dėl Mačiulio. Šiaip tokios labiau žiūri varžybas, kur lietuviai žaidžia, tiek įdomu savo žuvėje. Nors Čepukaitis ir spinduliuoja kuklumu, tačiau baigdamas pokalbį LKL televizijai atskleidė ir didžiausią savo svajonę, kurią vis dar tikisi išpildyti. Norėčiau laimėti LKL auksą, na žiedą.